Recording started. Mums, žinai, reikia tavo įgūdžių, nereikia, mums reikia tavo liežuvio. Ne, vis tiek, mums reikia įgūdžių, bet, nu, gal būt, vat, jau užteks. O, šaunuolis. Viskas bus gerai. Nu, viskas bus gerai. Dabar parodys rusas, ką daro, tu pa... O, guliu, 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 darai, va taip kartuoji. Ol, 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 ol. A tas kurva, Valera, nachai, kurva, filmuoja, blėt. Aš kur tu žinai, kad aš filmuoju? Jau pamatėjai pas mane ant kurtynės? Jo, blėt. Šaunuolis, blėt. Maladėts. O čia respekt, žiūrėk, ne vieno garso neišleido, gal pasimam į pasisavim? Tai jisai, blė, profesionalų šilpikas, žinai. Nu, drapūnai jau. Žiūrėkit, visi dandys pas mane burnai, aaaaaa. Ei, jakam, pajakam, vyrai, viskas bus gerai. Prikolas. Dabar taip, aš išeinu savo norą. Arba išeinu ne savo norą. A kaip tu nori? Man atrodo, jau tave išvešišė. Noriu vyrai kartu. Ne, man atrodo, žinai, kai būna akimirksniai, kai žmogus paskenda baseinė. Netyčia. Žiūrėkit, viskas... Plaukiu ir paskendo. Bet man jo idėja patiko, jis sakė, investuoji, gauni tą 99% kažką ten minėjo. Ane? Jo, ten yra gerai verslo idėja. Bet kaip su PVM? VMI neusigaudys? Mes voksim PVM'ą. Dėl PVM'ą tu nesuktų plaučių. O turi pažinti kažkur savivaldybė ar ten mokesčių inspekcija? Aš galvoju, karočia, pirmą klientą reikia rasti prie VMI. Ne prie VMI, prie mašinų garažo valstybės. Sakai? Jo, ten yra, pamatysim, kuris yra bagačiausias verslininkas. Užklausim truputį. Turėtų viskas būt gerai, aš manyčiau, pagal jūsų pasirengimą ir pagal jūsų aprangą, manyčiau, sutiktų greit investuot vyrai. Nu, žiūrėk, aš pirmą investiciją tau padariau, pažiūrėk iš šiandien. O, blė. Žiūrėk, kad aš girtas, nichuja, vapšiai nesuprantu, kas vyksta. Это, блядь, как он породил, блядь. Костя. Разъебет, саку, Юсу Иисус, блядь. Коту, кавакари. Нихуя себе, аж чтобы не мог, тайки ты, жрек. Эвиры, вы Все, aš turiu perpakti savo kostiumą, kuris man patiko labai. Tai ką darom tada? Įmam verslininką su savim kažkur. Paimam ir važiuom, karočia, verslų, bet reikia prabangios mašinas. Turim prabanginę sportinę mašiną, kad galai galėčiau sėdėti ir verslo planą kurti. O, kokio stiliaus tavo mašina? Prabangi tau kokio? Sedana, visureigi, dar ką. Geriausia... Aš tau turiu, blėt, bonkį, nori? Prabangi, blėt. Čia mano bonkį. Geriausia būtų vyrai tokia, kad, žinai, toks benčis koks, blėt. Turit kas nori lišinų mašinų? Aš turiu, blės, šarvuoti, beveik. Į su šarvuočiu galėtumėm biznį atrasti, bet reikia tokios, kad ir biškį greitos, jis gali, reikia biškį pasišauti. Eik tu, blės, pasmatėm, blės, offroadinis džipas. Businis offroadinis šarvuotis džipas. Verslininkui tada reikia telefono, reikia racijos. Ir jis gali biškį pajudėti su mum kai kur. Varam, vyrai, blėt. Maksimum, blėt, jau pasėlė. Taškas baigės, supranti, dabar pats verslumas. Važiuojam.